gaila, kad pralaimėjome tokias ganas svarbias rungtynės. Aišku, čia dar, dar ne pabaiga, dar visas ketvirtas ratas, dar play-offai, bet tikrai gana ruošiame šitom rungtynėm ir kaip matom, tris kėlinius, sakyčiau, turėjom nedidelę persvarą. Manau, kad po trijų kėlinių galėjom turėti ją dar didesnę. Neįmetėm greitam puolime taškų, kur turėjom kelis kartus net persvarą. Metimus gerus prametėm, tai manau, kad rytas taip gana pasyviai žaidė tris kėlinius ir mes tom galėjom pasinaudoti žymiai geriau. Na, paskutiniam kėliniui, kai jau sugriuvom, tai gaila ne tai, kad pralaimėjom, bet gaila, kad ir pralaimėjom ir rungtynės baigėsi didžiausių skirtumų. Tai manau, kad skirtumas neatspindi tos kovos, kuri buvo aikštelė ir gaila, kad jis toks padidėjo, kadangi žinom, kad vis dar kovojam dėl antros pozicijos turnyro lentelėje. Tiek. Kas tai bus konkrečiai, nepavyko ketvirtą kėlinio pradžia? Gynyba, 32 taškai ir nieko nenustebino rytas. Šiek tiek šiandien gal tie Parachuskio, aštuoni kamuoliai atkovoti gal toks buvo kažkas daugiau negu jie darydavo kas kart. Na, buvo daug pick and roll, daug tritaškių, buvo jų transition vadinamas žaidimas, kurie labai geri. Ir dažniausiai, jeigu pastebėjo tokią situaciją, buvo, kai mes puolame greitą puolimą ir turim galimybę pelnyti lengvus taškus, bet to nepadarom ir gaunam atgal iš ryto tokią dovaną. Teisėjavimas, taip pat aš sakau, šiemet, kadangi leidžia kritikuoti ir kritikuosiu, šiemet tikrai nesu patenkintas teisėjavimu, ypatingai savo komandos atžvilgiu, kad ir šios dienos rungtynėse Galdikui už kažkokį numuštą kamuolį švilpiama pražanga, po to varžovai numes dvi baudas, Parachuskis rėžėsi į Delininkaitį, tokio pačio situacijoje, ar dar agresyvesniai, nieko. Parachuskis priminė kamuolį, pigi bauda, Kisėlius priminė kamuolį, nieko. Mes jau beros dvi rungtynės, mano skaičiavimas, jau pralošėm rungtynių galuose dėl to. Aš jau nekalbu apie rungtynės su Panevėžiu, kai teisėjai peržiūrėjo, nusprendžia, kad nebuvo prieš Gailių pražangos, kur, mano manimu, dviejose vietose pražanga buvo. Tai ar mes tą patį krepšinį žiūrim? Tai aš nesu patenkintas šiais metais visi gyrė, aš nesu patenkintas šiais metais teisėjų darbų. Ir ypatingai savo komandos atžvilgiu. Aš turiu ginti savo komandą. Šiandien, begindamas savo komandą, eilinį kartą buvau nubaustas techninė pražanga. Ir prašau dar paskaičiuoti, kadangi skaičiuojat, kiek treneriai gauna techninių pražangų, prašau paskaičiuoti, kurie teisėjai daugiausia duoda techninių pražangų, kad būtų lygų. Šiandien buvo dvigubai daugiau klaidų negu rezultatyvų perdavimų, ar šitie skaičiai pasako prastą žaidėjų darbą? Šiaip aš gynėjams paskutiniu metu turėjau priekaištų dėl jų agresyvumo. Praktiškai šiandien žiūrint situaciją, Gailius rodė tą savo energiją, bet jis gal šiek tiek ir per daug nepriėmė gerų sprendimų, bet iš jo buvo agresija, iš kitų aš šiek tiek, na, Dambrauskas neblogai pradėjo rungtynės, iš kitų aš prašiau, kad jie būtų agresyvesni, kad jie turi būti agresyvesni, nes na, žaidžiant prieš ryto sistemą, žaidžiant prieš šiaip žaidžiant krepšinį, na, visas krepšinio grožis, visas prasideda nuo gynėjų. Na, aišku, nu, norėtųsi geriau, bet nesinori vertinti atskirai kiekvienų žmonių. Komanda yra pralaimi bendrai, bet šiandien įmant atskirai indėlį taip, galbūt norėjusi geresnio. Ir galbūt ta laisva diena šiek tiek su krūviais, mato tris kėlinius, kaip ir neblogai, ketvirtam kažkur praskaičiavom. Na, kaip jau prieš tai būsiu atsakęs į klausimą, turbūt kažkur turėjom tą kitokį pasikeitusį režimą, negu visą sezoną. Buvo tik vienas rungtynės per savaitę daugiau treniruočių. Čia gal biškai neapskaičiavimo, visų antra, kaip sakiau, labai nesumetėm gerų metimų, na, mūsų metikai, kad ir Olisevičius, na, 4-0 tritaškį, na, geras metikas, turėtų geriau sumesti. Ar tos situacijos greitam puolime, kur yra lengvi taškai, kurie suteikia lengvumo. Tai to nebuvo šiandien. Nei tritaškių, nei greito puolimo.
Labas vakaras, pirmiausiai sveikinimai komandai už gerą koncentraciją 40 minučių gynyboje. Kaip ir akcentavomės treniruotėse apie gynybą ir tuos atkovotus kamuolius, tai tikrai džiugu, kad tikrai puolime priimdami negerus sprendimus, kas liečia metimų selekciją pirmoje pusėje, nepadarėm tom žingsnio atgal gynyboje. Tai išlaikėme ir ketvirtas ketvirtis, manau, tai parodė tikrai tą gerą fizinį potencialą. Su gera gynyba. Viskas prasidėjo nuo geros gynybos. Vienas antras perimtas kamuolys, gera presija ant kamuolio, bet svarbiausia irgi, tas yra balansas. Gera gynyba puolimas. Pirmoji pusė turėjom problemų, priimdami, kaip sakau, sprendimus, neišnaudodami gerų situacijų metimui pradiniai, pirmoji, antroji opcijoje, daidavom iki trečios opcijos, o tai būdavo opcija sudėtingiausia. Tai yra vienas dalykas, antras dalykas, tikrai nepataikėm ir gerų, iš gerų situacijų, ir ypač trečiam ketvirtyje baudų metimų nemažai. Tai svarbiausia, kol likom susikoncentravę tai, ką darom, ką nusprendė daryti, pagal planą eiti ir viskas. Kaip kiekvieną trenerį, labai džiugina. Kiekvieno žaidėjo geras žaidimas džiugina. Mane džiugina tai, kad jis yra įžaidėjęs ir jis sugeba tuos dalykus, tas mintis, ką sugalvoja, realizuoti ir pernešti aikštelėje. Tai yra labai svarbu. Siliai pasirodymas neįprastas pačiam šiame sezone. Tu minusų retai palieka aikštę, Neptūno nuveiktas darbas. Manau, vienas dalykas Neptūno gynyba, tikrai didelį akcentą jau užsidėję buvo matėsi. Antras dalykas, jisai tik tai sugrįžo po tos smulkios traumos, savaitę nesitreniravo ir truputį pametė tą ritmą. Taip kad vėl turim savaitę gerų treniruočių, manau, sugrįš jisai į savo tą ritmą, kuriam žaidė tikrai. Kazys Maksvytis sakė, kad vėl apsiskaičiavo, kai liko vienas rungtynės per savaitę Neptūno ir su krūgis nepataikė. To pabaigoje sėdo, kaip jums atrišo rankas, pasikeitas grafikas, pakaraštis? Ta prasme, atrišo rankas? Nu, treniruočių organizavimas keičiasi. Ai, ne, tai žinoma, treniruočių pats iš vis mes po tų paskutinių rungtynių kai baigėm pasirodymą Europos taurėje, turėjom truputį laisvo laiko davėm žaidėjom ir po to pakeitėm tą ritmą treniruočių, daugiau skirdami dėmesio treniruotėm treniruokliuose ir pats pobūdis treniruočių pasikeitė. Taip kad turim treniruočių planus iki rungtynių berods su Neptūnu, taip kad jie taip yra pasikeitę, faktas, kai vienos rungtynės per savaitę. Gal mums gerai buvo, kad mes ryšim su tuo Eurocupo įtemptu grafiku pavyko nukelti tas Dzūkijos rungtynės į šią savaitę į antradienį. Tai tas truputį toks geras ritmas buvo. Ne taip, kad vienos rungtynės, tai buvo vienos rungtynės su Šiauliais po tokio fizinio krūvio, po to Dzūkija, dabar Neptūnas. Tai dabar aišku vėl laukia gerą savaitę.